Ir degė. Ir degė, kad jie yra... Iš kokio jie metalo priminkit, užmišau? Duraliuminis. Ai, duraliuminis. Reiškia, kadangi kad ten yra magnio. A, jo, magnis yra. Tai. Magnio yra, reiškia, lydinys, reiškia, spalvotas lydinys, tai už tai jisai ir degė. Nu, vat, reiškia. Jo, supratau. Tai būtinai naudojamas tas reiškia, metalas. Jis yra, reiškia, jeigu net ir vat drožlės yra, jeigu pavyzdžiui to, tai jos būna ir užsidega pačios. Na, jeigu ten, kai sakant, kada vat, apdirbi tą metalą, tai reiškia, jis reikalinga taip pat. Tai tipo, jis pats čia va taip užsidegė, padegė jį ir degė, jis pats jau savarankiškai? Jo, jis įkaito ir ai, temperatūra pakilo. Temperatūra pasiekė. Pakilo. Ir kadangi jis pats degantis metalas yra. Tai štai čia reiškia ir šitas va dalykas ir štai čia sudegė. Arba tie, bet metalas, jisai va matot va, jo. At šito lydinio plėtis. Nu, tai reiškia, čia, kai sakant, nu, jie galvoja, kad čia kažkiek tai... Geležies norėjau pasakyti. Geležies. Mes kalbam apie... Geležies nedega, suprantate. Taip. Šitas dega metalas pats. Jam nedaug reikia įkaisti ir jis pradeda. Kažin, ką naudoja tie NATO tankai? Nežinau. Ar nedega? Kai šitą... Aš esu matęs. Reiškia, kadangi čia vat... Kur poligonas, kitoj pusė, Rupla ten, reiškia, Gaižiūnai, tai reiškia, po karo buvo tanko, reiškia, primėtyta granatų miškuose ten, nes kada aš tada vaikas. O poligone ar ten mūsų įvyko? Ne, kitoj pusė, reiškia, kai sakant, yra Neris ir į šitą šventoją įteką. Taip. Tai va... Leiskit, prisiminsiu, toj kuri čia vieta? Nu, 20 kilometrų, jo. Ten, kur status krantai tie skardžiai? Jo. Tai, aha, nu, prisiminiau. Nu, ten yra Gegužinės bažnyčia tokia, yra viet kitoj pusė. Reiškia, Kaišiadorių rajonas, Jonavos. Reiškia, Jonavos rajonas prasideda, baigiasi Širvinto. Reiškia, tai va, čia mūsė įteka, paskui Kamaja. Nu, ten Vėgėlė ir ten, reiškia, kur Lietaukai. Aš ten miške šoviniai ten tikrai. Tai ten, ten tada va, tai reiškia, aš esu ir tų granatų matęs, reiškia, ir išdegus. Ta prasme, tu rankinių, tos apalinius kaip stiklainis ir medijinis kotas, taip? Jo, nu tai ten nes taip patinai, kadangi jos yra tos kurlimonkos, tai reiškia, jau reiškia, jie skeveldros ten 200 metrų, reiškia, dar. Aš šitas, nu, kažkur 20. Tai va, ir man patiko, vat, reiškia, kada prasidėjo karas, nu, reiškia, tai Sovietų armija, reiškia, pasistatė, reiškia, per Nerį, kad pontoninį tiltą. Kurioje vietoje? Ten, reiškia, nu, aš tiksliai nežinau, kadangi, reiškia, man tik pasakoja, reiškia. Ai, bet, reiškia, kadangi susprogdino vokiečiai. Tai tada, reiškia, ten tokia rapa yra, reiškia, labai sraunus vanduo, bet negilu. Tai reiškia, pro tą brastą, reiškia, Fugino jau, nu, reiškia, jau link rytų. Tai po karo Stalinėcas, ten traktoriai buvo tokie. Tai aš žinau. Tai va, tai traukė iš vandens likusi ten kažkokį tankėtį, aš nežinau, reiškia. Tai žinau, kad ten smėlėtas krantas, reiškia, ir pradėjo, reiškia, tas traktorius link žemyn, reiškia. Tai traktoristas iššoko, reiškia, kaip jis atleido tas vairolazdės, tai reiškia, tas traktorius, reiškia, į priekį nuėjo, tai, ir traukė toliau, reiškia, tai buvo toks, nu,
beveik jokingas atsitikimas. Jis įsigando, kad, reiškia, kai užtraukia, tai, reiškia, į priekį neina, jėgos nėra, reiškia, o svoris traukia. Aha. O ten dar ir tas rodė yra didelė, reiškia. Kadangi, reiškia, nu, neris, ten apie... Prieš, prie Dainavos yra Šventosios upėj vyko mūšiai tokie, kad ten tiesiog viskas šitą iš tų minosvaidžių išdaužytą, ten kalnai kalneliai, tiesiog miškas atrodo, nu, kaip siaubo filme. Jisai nėra lygių vietų, viskas dobėjom taip. Tai va, tai ten buvo, reiškia. Viskas, tai jo. Buvo tie mūšiai, reiškia, po... Nu, ten užsienio miškas dabar vadinasi, išėjai čia Jonavos rajone. Tai žinokit, ten Jonavos tam rajone, sakau, ten, matot, ta... Upė kai kirto, tai front vieni iš tos pusės, kiti iš tos, tai va tokia riba gamtinė. Tai ten daug kur mūšiai vyko, ten link Ukmergės einant, ten daug kur jie vyko. Na, aišku, kažkur daugiau, kažkur mažiau, bet tiesiog man teko vienoje vietoje būti, kur labai stipriai vyko. Na, aišku, nu, daug tų tankų yra tokių dabar Ukrainoj, nu, vieną mumą atvežė. Kažkiek čia pasidžiaugti. Tai čia viena iš 500. Nu, kai kurie taigi ten atremontuotini, nu, galima detalių paimti. Jos irgi detaliam gyjimą. Čia šitą, nu, va ką tokį ratą. Ne, tai tą išmetė, o detaliam, tai va, viršus tinka, variklis tinka, varikliui nieko nėra. Variklis pažiūrėjus. Nu. Nu, tai kad čia, žinai, nu, ką čia. Aš sovietų armiją irgi tarnavau, tai... Šitą būdėdavau su sanitarinė mašina, čia kai prieš pasibaigiant Tarybų Sąjungai, paskutinė laida, tai jie kai šauna, nėra garso, o tik tai matai ugnį, o po kiek laiko ateina garsas. Tai va tas labai keista. Aš tai matai mane šitą, aš Kauno politechnikume mokiausi, buvo pas baigiau, apsigyniau jau ir... Dar išleistuvių nebuvo, jau man šaukimą atnešė, kad aš aišku, supikau, sakau, reiškia, nepasirašiau ant to, reiškia, sakau, galima buvo taip. Ne, tai atnešė šaukimą, aš Vilijampolėj gyvenau, atidariau vartus, viską, reiškia, sakau, jo nėra, reiškia, jis, sakau, baigė technikumą ir kaimą išvažiavo. Nu, žinau, kad aš Kaune praleidau vaikystę, tai žinau, kokie kauniečiai yra. Tai čia laisvai, aš jūs iškart galiu sakyti, patikėti galiu. Nes kauniečiai ten suk kaip tai galėjo prieš rusus. Ne, tai mano nėra parašyta, kad aš, reiškia, nu, nėra jo, nu, viskas, nu, tą su šaukimu, reiškia. Tai supranti, būčiau tarnavęs kažkur Verkutoj, Mutrenė vaiska, kalnių saugojęs. Tas pats kaip pirmoj sėdėti. O po to mane jau paėmė pasieniečių, reiškia, ir aš važiavau į Odesą tada, nu, reiškia. Tai va taip ir pakeisiau, nu, reiškia. Ja, tai... Aš taip vokietijai. Nu, tai va. Na, tai... Tai va taip man, kai sakant, nu, sėkmingai, aš žinai, kada pasieniečių, tai reiškia, ten tas buvo 3 mėnesiai ten tokie, žinai, šitą, bet Odesoj buvo, tam Odesos atradė buvo maždaug 70% lietuvių ten tarnavo. Nieko savo? Nieko. Ir aš klausiu, kodėl, sako, jie labai sąžiningai, reiškia, jeigu jam, nu, reiškia, nu, ten pasakė, nu, praeit, jis praeina, reiškia, kitą, sako, kartais pasigeri, kartais kitą, bet tai va, paskui, kadangi aš iš karto buvau ten, praėjau tą apmokymą, paskui į Velykiemas, tai čia, nu, prie Lvovo, reiškia, seržantų mokykla ten buvo, reiškia, ryšininkų ir tų sabakavotų, žinai, ten buvo apie 300 šunų, reiškia, į ten, reiškia, tai gaudavosi taip, kad tas jau, nu, kaip seržantas gaunasi, bet jis su tuo šuniu jisai prižiūri, ten buvo valierai, tai mes tik eidavom ten sargybą, reiškia. Vienas pradeda loti, tai ten supranti, kie jie ten siunta tie šunys, reiškia. Tai va, bet aš buvau ryšininkų, nu, svezistų. Žinau.
tai va, iš karto radistų norėjo mane, bet sakau, aš koks aš radistas, aš ne muzikantas, reiškia, žinai, ten buvo. Nu, tai, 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 klauso reikia turėti radistam, jo, jo, kažkokia tai. Tai, tai sako, provolašnis vesim. Nu, kai sako, ne, bet tai, va, va taip aš juos ir, ir sėkmingai, sėkmingai apgavau, žinai. Aš tai visai sėkmingai su sanitarinė mašina važinėjau transportinį, nu, tą, kaip ne transportinį, a, jo, transportinį, NZ vienos, o kitas transportinis. Ne, tai aš važinėjau po visą Vokietiją, taip, irgi sėkmingai gan. Aš tai sėkmingai ten, aš paskui buvau staršiais ir žan, bet tai gavusi taip, kada antrais metais, aš suko metai, kol aš seržantų mokyklą baigiau, mane nu, tai, vėl, tai, vėl jau. Ant metai ar pusę metų nebesimenu, seržantų mokyklą? Nu, ten lygiai, lygiai išėjo metai, reiškia, trys mėnesius aš buvau Odesoj iš karto, kada, nu, tas... Po trijų mėnesių nuvažiavau į, į Lvovą nuvežė, ten prie Lvovo, ir, ir metai, jau apsisuko metai, ir vėl naujas šaukimas, bet jau, aš jau kaip buvau kaip seržantas, jau gavau, ir man nemokėjo, mokėjo tik tai, nu, tą kaip kareivį, reiškia. Tai tas kapitonas sako, kloti daug pravlėnį pagrandbos, sako, į atibė miestą, ir jis mane pasiuntė į Kijevą. Aha. Ten upravlėnė Pagrand Vois ir, ir mane pastatė načialnikom Enševa Čeuzla. Tai reiškia, visas telefono ryšys, reiškia, tai pas mane buvo 30 ten maždaug tų kareivių, telefonistai, ten šitie mechanikai, reiškia, buvo kitas, reiškia, tam jau, reiškia, radistų buvo, reiškia, ir kitas telegrafistas. Žarnai ten, kas jau liko iš jų vidui. Nu, kai sakant. Palauk, šitas aš dabar jau susimaišiau. Tai supranti, buvo, žinau, kad mes ten jau paskui palapinės iš karto gyvenam tam, ten tą mokyklą, kai jau buvo. Tai, kadangi pasieniečiai vaiska KGB skaitėsi. Jo, nežinau. Tai. Tai supranti, reiškia, o paskui mum jau pradėjo statyti ten prie Kijevio, prie Žuliano, Žuliano raportas yra tas, nu, reiškia. Girdėtas. Nu, tai, tai supranti, palapinėse mes gyventai, tie, kada radistai ten įjungdavo tas, tas savo radio stotis, ten buvo ant kelių, kelių zylo, reiškia, to. Tai signalas ateidavo aplink ir net žemė. Tai, tai, a, ilgosios bangos. Nu, aš nežinau. Tai kad, reiškia, tarp palapinių buvo laidai, tai reiškia, išjungus elektrą, tokia indukcija gaunasi, kad de, ne, ne taip šviesiai, bet degdavo lemputės. Aha, nuo bangų vien. Jo, indikacija. Vien nuo bangų, supratau. O tai čia jo. Tai tenais jau organizmui nelabai kaip gerai. Tai supranti, ten ateidavo, reiškia, tie, tai žinau, reiškia, pradėjo skūstis, reiškia, šitą, nu, kad televizorį sugenda ten kyti. A, televizorį teiškai. Tai ten kažką, man iš mano, tai sakant, šitą, ten pradėjo skūstis, ten gal tokie, žinai, reiškia, kad vat, vaikšto ten, nu, po sodus, ten kita jau šitie sargybiniai, žinai, kur. Ai, nu čia jau... Tai, je, tai vien, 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 vienas, reiškia, tai, tai aš paskui sakau šitą, kada jau, jau, jau sakau, žiūrėkit toks atvejs, jeigu, jeigu kokį nors pagausiu tokį, kuris jau, reiškia, šitą, tai skandinkit, tai, tai, tai vienas toks Povilaitis, lietuvis, ir šitą, tarp kitko, jisai, jisai ir Stasys buvo. Reiškia, skambina, sako, sako, sugavau, reiškia. Tai aš paėmiau dar du su automatais ir jį nuvežiu, o sakau, hatėl, hatėl šitą plašių čia savo ukrasti. Ta, ta patį, kuris skundė. Nu, lietuvių įvairių buvo, aš irgi tarp lietuvių buvau. Tai... Ne, tai, tai... Tai super, gavosi, gavosi taip, kad, kad atsilyginam, reiškia, nu, nors tas žmogus, jisai, jis turbūt nekaltas, bet, bet reiškia, nu,
nu, taip, taip jau gavosi, reiškia, kad nu, jie skundžiasi ir čia. Nu, šiaip filosofija buvo Tarybų Sąjungai, nu, turi vokti, nu, nes kitaip neišgyvensi. Ne, nu, taip, armijai buvo tokia filosofija. Ne, ne, bet reiškia, čia buvo grinai politiškai. Jeigu, ai, politiškai, politiškai, kad gavosi, kad jis skundžiasi.